Visi Šiaulių banko kredito kortelės turėtojai draudžiami kelionių ir pirkinių draudimu. Šiaulių bankas. Visų visų bankas arčiau jūsų. Hi. Hi. Aš jau turiu trijų. Ačiū tau. Ačiū. Aš jau nusipyriau trijų. Čia penki saldus, penki rūkštus. Rūkštus, sūrus. Sūrus. Nori sūrio? Noriu. Taip neturėtų būti. Čia yra per gerai. 10 skirtingų rūšių popkornų jau yra išsidirbinėjimas. Nu ir iš tokio Lietuvą mes kovojame. Taip. Į sveikatą. Gerai, einam į salę. Einam. Nu ir va čia visiškai naujas kino teatras Apollo. Ho, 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 ho. Nauja salytė. Nice. Čia yra... Ne, čia ne tau. Ne tau. Ne tau. Nu, bet... Kilam į viršų. Tai čia paprasčiausias. Čia yra paprasčiausias kėdas. Žiūrėjau, kaip sendu, viską jau žinai. Nu, jau biškai žinau. Čia mes galim dviesi atsisėti romantiškai. Romantiškai. Va. Nu ir va, galima užsimesti kojytę. Galima savo užsimesti, galima jums kitam užsimesti. Kaip preferuojate šalia. O boliu, skaniausi. Ir einam į viršų. Nu, va čia vat yra rimtas dalykas. Kino ekranas, kaip yra arti nuo kėdžių, palyginus. Ir čia yra... lazerinis projektorius, kur yra žiauriai ryškus vaizdas. Taip, lauk, tai jau kas nors įstringa, nebegali šaukti mechanikę. Ne, jokio. Dėda, padėk. Lietuvos kino teatre buvo man pusę smagumo. Žinau, kai aš išėjau Lietuvos kino teatre po Žiedų valdovo peržiūros, tai aš nejaučiau savo minkštosios dalies. Čia taip pajusi, čia pirmas, čia maloniai, čia yra superinės kėdės. Gerai, kuri tavo bus? Aš čia bus. Manau, tie... Nu, viskas visą gerai. O. Ir dabar paspausk mygtuką. Paspausk. Paspaudžiu. Ir bet, žinai, aš galvoju, kad čia po darbo tu atvažiuosi tą filmą ir tu tą filmą net neįsiminsi. Kiek kartų Žiedų valdovą žiūrėjai? Nežinau, gal 20 kokių. Nu, taip pat galėsi. Bet čia, žinau, maratonai yra. Žinai, kaip būna kartais maratonus daro Žiedų valdovo maratonus arba Harry Potter maratonus. Tai čia dar šildymas yra. Ir šildymas. Aš nežinau, kam yra reikalinga šildymas, bet girdėjau, kad kažkam reikia. Dar galima gal. Galvelę, kad neužmygtum, jeigu norėtum tikrai Žiedų valdovą žiūrėt, pasikelia. Vėlgi, aš norėčiau pasakyti, yra visiškas dekadansas. Yra... A, ir dar čia galima užsisakyti kažko? Jo, gali užsisakyti maisto ir tau atneš maistą tiesiai čia. Taip, bet ar atneš čia alaus bokštą? Ir picas už kuponiukus. Ir paleidžia garsą ir kėdė dreba. Tai jeigu tu galvoji... Kai atneša maistą? Kai atneša maistą. Ne, nu, tai... Čia yra high-endas. Gerai, bet žinai, esmė tai vis tiek, kad ką mes žiūrėsim šį čia. Sveiki, čia Apollo kino naujajame kino teatre susirinkę žiūrovai, du žiūrovai sėdi čia geriausiose vietose ir aptarinėjame premjeras ir anonsus. Ir turbūt labai aišku, nuo ko reikia pradėti, nes čia yra įvykis. Lietuviškas metų kino įvykis. Lietuviškas nebijotinai metų kino įvykis ir kas yra smagu, tas visas burbulas, kuris pūtėsi tuos 9 mėnesius, jisai sprogo fantastiškai. Žinai, visus pateisino, visus lūkesčius, tai aišku, Marijos Kaftaradzės drama, tu man nieko neprimeni, tik pasirodė kino teatras ir tai nebijotinai yra ne tik įvykis, tai yra vienas geriausių pastarojo metų lietuviškų filmų, kuris įrodė, kad Marija yra vienas, nu dabar jau nebijočiau pasakyti, kad didžiausia kino viltis Lietuvoje ir didžiausias talentas savo antruoju filmu, vos antruoju trumpametražio filmu sugebėjusi dar kilistelti savo meistrystės. Ir dabar jau šitam filme matai, kad tai yra meistrystė. Ir sukurti absoliučiai kitokį filmą, negu Išgyventi vasarą. Labas. Dovidas. Elena. Malona. Jei trumpai, jeigu kas nežino siužeto, tai pasakai istoriją apie šokėją Eleną ir gestų kalbos mokytoją Dovidą. Ir Elena yra labai tokia jusliška, kūniška būtybė. O Dovidas yra aseksualus ir vat šitas, ir jie pabando būti poroje ir visa problema, visas klausimas yra, ar tokia pora su tokiu nesutapimu gali išgyventi. Man niekada nebus nesutapimo. Tikrai.
žinai, aš kai žiūrėjau tą filmą, aš pagalvojau, kad čia nieko neturi bendro su aseksualumu. Ne. Todėl, kad tai yra visų porų problemos. Taip. Absoliučiai visų porų problemos, jų kompleksai, jų nesusikalbėjimas, jų santykių plėtojimasis. Tai kiekviena pora ras save, aš ten save radau, žinai, ir manau, kad dauguma ten ras. O pats aseksualumas, jo, tai aš manau, kad Kavtaradze paėmė labai teisingą tokią marketinginę prasme liniją. Todėl, kad prieš interviu su ją, beje, galit pasižiūrėti, kas nematėt interviu, laikykitės ten su Marija, beveik nėra filmų, jinai eina į tušę rinką, beveik nėra filmų apie aseksualių žmonės, ten seriale gal keletas yra tokių, žinai, antrinių rolerių, tai čia yra, nu, manau, kad užsienyje tai turėtų būti strike goal. Ir ne tik marketinginės, jeigu mes pagalvotume, sekso buvimas poroje, nu, atstumas ar amžiaus skirtumas ar dar kas nors, visa tai galima apžaisti. Tokia jautri, tokia subtili ir tokia niuansuota tema, tarkim, kaip sekso buvimas ar sekso nebuvimas poroje, nu, jisai vis tiek smogė. Ta prasme, nepaisant to, kad kiekvienas gali atrasti, aš nemanau, kad ir, nu, sunku rasti ant tiek jautriai, kalbant apie filmą, apie tokius jautrius, giluminius, jausminius dalykus. Ir dėl to ne tik marketingo prasme, bet net ir emocinė prasme, filmas, na, smogė. Aš, nuoširdžiai, aš galvau, kad man nieko, aš tai pasižiūrėjau, aha, jautru, okei, prasidėjo su titrai ir buvo taip, velnės filmas paveikė ir ašarėlė tokia. O, prašau. Nu, tai dar matai, paveikė ir operatorius darbas, ir muzika labai gerai. Tikrai, man nu, viskas suderinta buvo idealiai. Operatorius darbas, tai atskiro plojimo vertas. Ir vienintelis galbūt minusėlis, aš pasakyčiau, tame filme buvo, iš tiesų labai sudėtinga buvo ir visą laiką yra sudėtinga nufilmuoti, parašyti, kaip žmonės susipažįsta. Nes tai yra dažniausiai pilnas baimės, nesaugumo epizodas, kai žmonės vis kabinasi ar vyksta pingpongas. Ir tai truputėlį šitoje vietoje galbūt truputėlį slydo, bet tai buvo... Tik kad per greitai buvo? Ne tai, kad per greitai, kažkaip truputėlį galbūt dirbtiniau atrodė, tačiau tada automobilis, pats filmas, kaip automobilis taip išėdėjo, kad aš nepaėjau tokį 2 valandos prabėgo. Aš nesupratau realiai, kiek filmas truko, todėl mano manimu, tai yra svarbus kūrinys kino istorijoje, tai yra labai geras filmas, tai yra šnekantis filmas labai svarbia tema, ir bet labai jautria tema, ir tema, kuri, nepaisant to, kad atrodytų labai mažytai, jinai globaliai apima viską, kiekvienos poros problemas. Okay. Dabar nuo labai gero filmo prie ne tokio labai gero filmo, ne? Taip, mes tada matėm vieną geriausių šių metų filmų ir tada man teko laimė, sėkmė pamatyti tikriausiai blogiausią šių metų filmą. Hey, why are you here? I got this situation where I need your help. Tai filmas Nesunaikinami 4, tai filmas, kur aš net nesuprantau, kaip buvo galima sukurti tokį lėkštą, kvailą. Oh, it's way bigger than that. Su specialiaisiais efektais, jeigu atsimeni 2000-ųjų pradžioje ir žaidėjai Command and Conquer arba Red Alert. Jo, arba Tiberian Sun, tai va tokio kaip lygio. Gali užaukti nežaidęs Red Alerto. Nu, tai tuo metu, nežinau, man buvo 15, tau buvo 16, sakykime, tai... Daugiau biškų buvo negu 15. Aš jau nebeturėjau teoriškai žaisti Red Alerto pagal, bet aš dabar žaisti. Tu ir dabar neturėtum žaisti, nepasitaisysi. Bet yra ant tiek blogai, kad va tokio lygio specialiai efektai ir veiksmo scenos yra sukurtos. Ir filmas, Nesunaikinami visą laiką, mes žinom, pagrindinis triukas yra senos kovinės žvaigždės. Taip. Čia mes turime tik tai Stathamą. Kuris nėra labai seno kovinė žvaigždė. Ne, taip, nėra. Vis dar, vis dar, taip. Man buvo. Vis dar yra kasinis aktorius, kuris traukia žiaus. Mes turime Stallone, kuris nukreiptas yra ir antrą eilį, trečią eilį vaidmenį. Ir mes turime Dolfą Lundgreną. O Van Damme nėra? Ne. Mes turime, bet užtat mes turime... Sygalą, čia buvo vienas didžiausių praradimų, o dabar viena didžiausių sėkmių, kad nepasikvietė sėdinčio nuolatos Steveno Sygalą. Tai mes turime Megan Fox, kurie daugiausiai visi žino kaip Machine Gun Kelly draugė. Mes turime 50 Centą, kuris dabar yra populiariausias atlikėjas tikriausiai Latvijoje ir surengs greitai koncertą Vilniuje, bet yra išsivadėjusi visiškai žvaigždė. Ir mes nieko neturime, kas trauktų žiūrovą. O didžiausias apmaudumas, mes turime žmogų Ipmeną ir iš Reido filmą, Aiko Uveisa ir Tony Jaa ir Jackie Chan'o kaskadininkų komanda, kurie nieko neveikia filme. Tai yra siaubingas, nuobodus filmas apie nieką. Bet taip va.
Vat, vat, taip, vat, aš lygiai taip pat ir jaučiausi, aš norėjau lygiai tas būdinėtas kėdeles, bet tik taip pas mane nevažiavo. Ok, kas toliau, kokie anonsai laukia? Mes turim spalį ir mes turim dvi, daug lietuviškų premjerų, iš tiesų daug. Bet mes turim... Kur tik pinigų atsirado lietuviškam kinetu, man gali paaiškinti, kad... Gal žmonės pagaliau eina? Gal aš pagaliau. Manau, kad nu, jeigu tokie kino teatrai bus, tai žmonės... Kad gali išsilaikyti iš, lietu, iš kino žiūrovų, nu, turi būti vis tiek parama. Tai gal atsirado daugiau paramos? Atsirado. Aš nežinau, matai, man nu, tikrai labai smagu, bet aš galvoju, kiek, iš kur tiek daug? O gal jau ir atsiperka kas kasos? Daug, manau, kad paliko COVID-as, daug didelį likutį. Ai, neužbaigtų filmų? Neužbaigtų filmų ir paliko COVID-as ir labai nusistūmė premjeros. Ir mes kalbėsim, pavyzdžiui, apie vieną filmą užsienietišką paskui, kaip filmas nusistūmė vien dėl COVID-o. Tai pirmas filmas būtų devintas žingsnis, tai yra Irmos Pužauskaitės debiutinis filmas, kuris pasirodė spalio pradžioje. Aš tai įsivaizdavau, kad tavo tėvas bus kažkoks prasigėręs bedantis. Nu, tai ta, kad jis labai normaliai atrodo. Tai yra tokia jautri ir jausminga drama apie Valentino Novopolskio, iš tiesų vieno ryškiausio Lietuvos aktorių vaidinamą Liną. Tai yra buvusi alkoholika, dabar auginanti dukrą ir bandanti sudėlioti savo gyvenimą iš dalių į priekį. Tavo tėvas yra šūdžius ir psichinis ligonis, jeigu ką. Ašgi žinau, kad jis tau patiko. Ir iš vienos pusės, kas pavyko Irmai, jinai paėmė labai paprastą istoriją. Labai tokia banalė, žmogus bando išsikapstyti iš liūno. Kas? Iš liūno. Iš liūno, jo, ir bando sutvarkyti realiai santykius su vaiku. Sėkmė yra dėl to, Linas nėra simpatiškas personažas. Okay. Jisai yra pakankamai kontroversiškas, daro klaidas ir tada tu labai randi žmogiškumą. Nu, nelabai patinka žiūrėti vien planį, visko iš tavęs pasimokiusi, supratusi savo klaidas ir besikapanojantį iš jų, bet suvokusi, ką darė personažą. Jisai daro daug klaidų ir tas labai griebia. Antras epizodas yra tai, kad labai talentingos abi merginos. Tiek Gerda Čiuratė, tiek Angelina Daukaitė. Jos yra dvi talentingos aktorės, kurios ištvirtina, kad nu, tipo, su teatru ir kinu Lietuvoje viskas bus gerai, jeigu tokios merginos yra ekrane. Ir trečia, labai nuostabiai nufilmuotas Klaipėdos miestas. Labai puikus tiek operatoriaus, tiek šviesų ir tiek dailininkų darbas, nes filmas visą laiką atrodo vyksta arba saulėlydyje, arba saulėtekyje. Ir dėl to Klaipėda... Mes įpratę, jeigu nesi Uostamiesčio gyventojas, jeigu esi iš kitur, nu, mes jau pratę, Klaipėda yra toks atsipalaidavęs miestas, gražus. O ten jis yra pakankamai toks purvinesnis, paslaptingesnis. Ir tai sukuria... ir ypač industrinis, ir jisai sukuria labai, labai malonę aurą. Tai yra liūdnas filmas, bet tai nėra sudėtingas filmas. Okay. Tai nėra ta vadinamoji juoduma kreipianti, bet tai yra apie žmonės, kurie pasimoko iš taisyklių ir galų galę pasimoko, bet klysta vėl ir vėl ir vėl ir vėl. Kitas filmas, tai yra Austėjos Urbaitės, už geriausią filmą ir geriausią režisierę apdovanotas filmas Sidabrinėse gervėse Per arti šiais metais. Voilà, Gabriel, Léon, mon mari. Salut. C'est la bise. Ir jis pasakoja apie merginą, Gabrielę, kurią vaidina Dovilė Kundrotaitė, labai irgi talentinga aktorė, kuri pagaliau, man rodos, dabar puikiai atrodo ekrane ir įsivažiuoja jos karjerą vis stipriau ir stipriau ir stipriau. Jinai vaidina vertėją iš prancūzų kalbos, nes prancūzų šeima įsivaikina du lietuvius vaikus. Ir veiksmas vyksta, jei neklistu, Italijoje, nors filmuota buvo čia pat Lietuvoje. Labai gerai operatorius, sakant, parduoda šitą triuką. Tu flirtes avec mes enfants. Tu joues avec mon mari. Dans une semaine tu seras plus là. Tu les verras plus jamais. Tarp motinos, naujosios mamos ir vertėjos, kuri vaikams pantampa tokia pusiau mama, pradeda eiti vykti konfliktas, pradeda kapotis. Ir taip filmas galbūt truputėlį iš pat pradžių taip lietuviškai su vaizdais ir kažkuo truputėlį gal stringa. Bet tada, kada jau jos pažvelgia vienas į kitą tokių neapykantos pilnių žingsnių, tai jau tada suprani, kad bus dalykų. Tai šitie, aišku, tai nebus dalykų, kaip sakant, over the top. Tai vis tiek realus filmas, bet labai labai gražiai nufilmuotas ir
rimtas, rimtas Austėjos Urbaitės filmas, kuris tikrai vertas pagirų. Okay. O trečias yra visi laukiam, nesulaukiam, daug laukiam, nesulaukiam. Martinas Scorsese grįžta į kino ekranus. Į kino ekranus, va šituos kino ekranus, žinant, kaip Scorsese daro kiną. Ir su, kaip būtų smagu Airi žiūrėti Netflix'e, na, vis tiek norėjosi labiau pamatyti jį didžiuosius ekranus. Osage, they have the worst land possible. But they outsmart everybody. Gėlių mėnulio žudikai, Killers of the Flower Moon, spalio pabaigoje, pasiekė kino ekranus. Ir tu, visai ekspertas, yra šitos taip, temos. Taip, nes aš skaičiau knygą. Taip. Ir tik, beje, pradžiai perskaičiau knygą, nes dėl to, kad tai buvo absoliutus bestselleris, ir aš stengiuosi tos visus bestsellerius perskaityti, suvokčiau, dėl ko ne pasaulis iš proto. Tik po to sužinojau, kad Scorsese ir DiCaprio ir De Niro čia susimetė šitam filmui. Šiaip labai įspūdinga knyga, tu skaitai, ir kaip tai yra true crime'as. Istorinis true crime'as apie tai, kaip paslaptingai mažūti Indianai Oklahomoje, kurie visi yra turtingi, nes jų žemėse atrasta yra naftos. Ir labai įdomiai veda, atrodo, kad tu skaitai labai gerai užsunktą detektyvą, tikrai gero trilerių meistro parašytą detektyvą, bet viskas yra tikrai. Nu, realiai taip ir buvo. Ir tie istoriniai faktai, ir tie žmonių likimai, ir tas visas rasizmas, kuris klestėjo tuo metu, jis labai yra gerai atskleistas. Aš puikiai suprantu, kodėl ta knyga ten ir premijų gavo. Ir net čia nekilo jokių abejonių, kad ją kažkas tikrai ekranizuos. Ir jo, aš labai laukiu, kadangi tai yra, nu, grandų grandai stoja už vairo. Taip, tai filmas, kaip ir tu minėjai, grandų grandai, nes jo, kalbos, kad jis atsirado kai 2017 metais. Ir jau manė, kad 19-20 jau bus pradėtas filmuoti, bet aišku, COVID-as, viskas nusistumė. Ir iš esmės, paimtas siužetas yra lygiai, netgi, aš kiek suprantu, jis nėra pernelyg prikurtas. Pavyzdžiui, DiCaprio vaidina realų personažą, būtent sunėna to didelio galvijų fermerio, kuris ir buvo iš tiesų apkaltintas ir nuteistas už žmogžudystes. O filmas pasakoja per Ernestą vaidindamą DiCaprio, kuris grįžta iš Pirmo pasaulinio karo, nueina dirbti pas savo žemvaldį didžiulį dėdę Osažo toje apygardoje ir fiktyvę santoką su vietinė amerikietė, dabar reikia taip sakyti, Indigenous American, bando perimti žemę su nafta. Ir dėl to džiaugiuosi, kad mes šnekame apie šitą filmą šitoj salėje, nes filmas bus 3 valandas 26 minutės. Tai čia, trauks. Kai tu išgirsti Scorsese'ės pavardę ir prisimeni Airi, tai supranti, kad čia negali būti trumpai. Negali būti trumpai. Bet tai čia normalu turbūt jau darosi, žinai, Oppenheimeris irgi neką, vos trumpesnis. Vos trumpesnis, tai jo. Tai va, tai visus kviečiu būtent nueiti į salę arba porelėje, arba va taip patogiai, kaip slidinėjo Andrius, pasižiūrėti šitą nuostabų filmą ir laukia įspūdingas spalis. Tikrai taip. Geras bus įspūdis ir gal ir alaus bokštos atsiras kada nors. Niekada nežinai. Nežinau, bet šitas vis tiek yra man. Nežinau, pavyzdžiui, kaip 3 valandas 26 minutės bus. Tai va taip bus. Va. O, rodykit man Martinas Scorsese. Tai buvo rubrika, ką pažiūrim, ir Jonas ir Andrius. Jonas ir Andrius, man atrodo, yra kažkokie didžiai. Ne? Galim pasidaryti. Jonas ir Andrius. Man atrodo, ar ne Lietuvoje jie yra didžiai ir jie dabar daug juokis. Geras. Aha. Wow. Man matai, kaip būna, kokie sutapimai. Tu Lietu klausai? Aš nežinau, kodėl aš tai pasakiau dabar.